pats Nausėda dar neatsakė, ar eis, nes jisai, aš garantuoju, nes aš iš artimų, iš jo aplinkos žmonių žinau, kad jie su baisiausiu nerimu laukė ir ko gero dar tebe laukia, ar nepasiryš grįžti Dalia Grybauskaitė. Aš ką balsuotumėte, Arūnė, antram turėjo Nausėda ir Vėgėlė? Na, kaip profesinis, toks kaip kolega, kaip teisininkas, lyg turėčiau už Vėgėlę. Vilniuje? Vilniaus aš supratau regione, nes čia atveža, reiškia, gydyt ir iš aplinkinių rajonų. 4 nepilnamečiai per savaitę reanimacijų. Dėl tų, na, taip moksliškai vadinu, sintetiniai kanabinoidai, tų visų maišymų, neaiškių medžiagų ir ten tada jau neaiškių efektų. Bet jų tie sekamieji kumyrai, kurie jų taip labai influenceriai, jiems įtakingi. Aš manau, kad kokią 40% minimum jie patys vartoja. Mes įsileisdami konkrečiai labai daug atvažiavo gudų iš Baltarusijos, būtent Baltarusijų. Tikrai galiu pasakyti, jūs kolegos mielai žinote ir tarnybos taip pat žino, kad tikrai yra labai nemaža dalis, kurie tikrai nėra geranoriškai nusiteikę mūsų valstybės ir mūsų visuomenės atžvilgių. Sveiki, bičiuliai, prie mikrofono Vaidotas Beniušis, esu portalo 15 min redaktorius ir šiandien mūsų studijoje ir mūsų redakcijoje svarbi diena. Pradedam naują tinklalaidę, kur Lietuvos aktualijas apšnekėsim ir vertinsim kartu su Arūnu Valinsku. Sveiki, Arūnai, gerą matyti studijoje. Sveiki, abipusiai, sveiki gyvi. Ir mes su Arūnu pasikviesim karts nuo karto svečią. Man labai smagu, kad šiandien su mumis kartu mano geras bičiulis ir labai gerai informuotas žurnalistas Aurimas Perednis. Sveikas gyvas, Aurimai. Sveiki. Sveiki. Arūnai, paskutinę savaitę mes daug apkalbėjom apie jūsų redakciją ir ne tik dėl jūsų komentarų, kuriuos vis karts nuo karto redaguojam, bet ne tik dėl tinklalaidės, bet iš tikrųjų per darbo balių irgi apkalbėjom. Praeitą ketvirtadienį turėjom. Taip, tas balius dėl manęs vyko, aš nelabai suprantu jūs. Tik... Negirdėjot. Negirdėjot. Gerai, bet aš dar įsiaiškinsiu. Tuoj papasakos. Komentaruose gal galėsim palikti kažkokių vaizdo įrašų, bet prie Baltojo tilto mėgavomės nuostabių vasariškų orų su komanda ir tradiciškai mes žaidžiame protmušį, ne auksinį protą, bet kažkas panašaus. 12 klausimas buvo toks, kur atsakymas buvo Arūnas Valinskas. Ten reikėjo atspėti vieno komentaro autorių apie Gitaną Nausėdą, toks vienas aštresnių jūsų komentarų buvo. Ir kartu buvo viena užuomina, kuri suintrigavo daugelį, nes buvome visi primiršę. Užuomina buvo tokia, kad tas žmogus irgi yra siekęs prezidento posto. Ir kiek kalbėjau su kolegom, nors ir pats esu dirbęs tuo metu žurnalistu, tą jūsų kelių mėnesių flirtą su Daukanto aikštė daug kas yra primiršęs. Arūnai išlaiko perspektyvos, kas tada jūs viliojo į Daukanto rūmus ir būtumėt buvęs geras prezidentas? Manau, kad tikrai būčiau buvęs neblogesnis negu dabartinis, tai čia... bet čia nenuopelnas, čia dabartinio trūkumas. O problema yra ta, kad... Mes buvom tais metais patekę į parlamentą kaip Tautos persikėlimo partija, nauja politinė jėga. Ir kaip tik kitais metais, 2009-aisiais, vyko prezidentų rinkimai. Ir tiesiog buvo kaip politinė jėgai, na, būtina, kad aktyviai dalyvautum politiniam lauke. Tai buvo nuspręsta, kad mes taip pat kelsim savo kandidatą, bet realiai mes buvom susitikę dar prieš tai, prieš Seimo rinkimus, su Dalia Grybauskaitė, tuomet dar jinai buvo eurokomisarė, ir jinai mums pasakė, kad jinai kandidatuos. Tai mano tas dalyvavimas buvo labiau formalus, tiesiog pasižiūrėti, kaip visą tai atrodo lauke, bet jokių intrigų didelių arba planų neturėjom. Bet... Ir pats įdomiausias dalykas buvo, kad kai kurie polittechnologai yra tokia profesija, galima juos įvairiai vadinti, dar 2008 metų pabaigoj jie pasiūlė tokį visai įdomų variantą. Sako, o jeigu tu dabar kaip Seimo pirmininkas tiesiog praregiai, pamatai ir pasakai, kad mes ne dėl to ėjome į šią koaliciją, kad priimtume įstatymus, kurie skriaudžia Lietuvos žmonės ir aš atsisakau juos pasirašyti ir atsistatydina iš Seimo pirmininkų. Jie siūlė tokio keliu eiti. Ir sako, tada jau kelias į Daukanto aikštę būtų tiesus.
Nes tu, kaip paksas kadaise, gynėjas, ten gali marškinius ant krūtinės plėšyti, bet aš pasakiau, kad šitoje vietoje dėja, bet nesutampa, gal tai sutampa jūsų interesai, bet nesutampa mano interesai ir valstybės, nes tai, kas buvo padaryta nenorint Kubiliui, nenorint Seimo pirmininko Valinskui, tai buvo privaloma daryti visai Lietuvai, visai šaliai, ir tai rodo tas dalykas, kad tada taip prakeiktas 21% PVM'as lygi šiol, kiek jau kadencijų praėjo, nėra sumažintas. Taigi buvo tik kritikai valdžioje, tai kodėl nesumažino? Jo, apie tai aišku pakalbėsim ir gal iki biudžeto prieisim, bet apibendrinant, tai buvo toks, na ką, politinis triukas, neįsivaizdavot savęs, nesapnavot, kaip atsisėdat prie prezidentinio stalo ir vetuojat įstatymus. Tikrai ne, aš galiu pasakyti tik tiek, kad iš savo patirties, kadangi aš buvęs anapus ir grįžęs į normalų gyvenimą, čia kaip komas atsibundi, iš tiesų, prezidento darbas, ko gero, yra iš tų trijų pareigūnų pagrindinių, yra pats nuobodžiausias. Labiausiai kūrybiškas ir labiausiai įtakojantis, aišku, yra ministras pirmininkas. Seimo pirmininkas, jis na, labai dažnai visi įsivaizduoja, kad turi būti kaip darželio auklėtojas, kuris prižiūri visus 140 ir save taip pat. Tai taip nėra, nes jis nėra tas žmogus, kaip didžioji dalis rinkėjų įsivaizduoja pagal pareigybės ir atsakomybės. Bet tuo metu tai buvo tokie laikai, tai buvo na, istoriniai laikai, nes būtent man, dirbant Seimo pirmininku, dužo parlamento langai. Tai vis dėlto toks savotiškas lūžis, Lietuvos istorijoje tam tikras taškas, ir aš visai nesigėdėjau, kad aš buvau ir dirbau, ir mes beje, galiu pasakyti. Pakeitė jūs kažkaip asmeniškai tą istoriją kaip žmogų? Be jokios abejonės. Visi žmonės, kurie yra dirbę ministrais, pirmininkais, Seimo pirmininkais, prezidentais, jie mato valstybės sanklodą ir visą kitą ne iš išorės, o iš vidaus ir dalyvauja tame. Ir jie iš tų pareigų išeina jau kitokie, negu jis atėjo. Tai čia neišvengiamai. Jeigu apkalbėsime visus kitus potencialius kandidatus, prezidentų rinkimai vis tiek domina žmonės labiausiai, bet jeigu atmestumėm tai, ką matom žiniasklaidos antraštėse, Arūnai, ar yra toks žmogus Lietuvoje, nebūtinai iš politikos, gal iš kultūros, gal iš žiniasklaidos, gal iš istorijos, kur sakytumėt, va jis tai tikrai būtų geras prezidentas? Aš manau, kad daug yra tokių žmonių, kurie galėtų būti tikrai geri prezidentai, bet jie tikrai neis, vien todėl, kad ne prezidento, bet apskritai politiko įvaizdis Lietuvoje daugelio žmonių galvose yra tiesiog sumenkintas, o prezidentas, jisai yra vis dėlto, kaip bežiūrėsi, ką labai dažnai pamiršta patys rinkėjai, yra politinės sistemos dalis. Tik tai jis labai dažnai žmonės iškelia prezidentą virš jos. Ja. Tai šitoje vietoje aš manau, kad yra daug žmonių. Bet galima... Kas tokie? Pavardinkit kelias pavardės, kas manot, kad būtų vietų ir laikų, jeigu pasiryštų. Aš manau, kad Egidijus Kūris būtų puikus prezidentas, puikus teisininkas, bet to jisai yra valstybininkas, ta, sakysim, pačia teigiamiausia prasme. Aš manau, kad tas pats Alfredas Bumblauskas būtų labai įdomus ir labai puikus prezidentas. O žiūrint šiek tiek nerimtai, būtų labai įdomi kova, jeigu, tarkim, kažkas sugalvotų ir pasiūlytų, kreiptųsi bendruomenė tūkstančiais laiškų ir iškeltų Sabonį Arvidą. A, kodėl ne? Aurimai, pats stebėjai irgi iš arti yra Arūno Valinsko skrydį į Seimą ir netokį sėkmingą skrydį į prezidentūrą. Ar yra kažkas, ar matai prielaidų, kad artimiausiais metais kažkas irgi taip iššoktų? Iššoktų iš netikėtų tokių neaptarinėjamų žmonių. Galbūt, šiaip, kas įdomiausia, tai pas mus yra labai nemenka visuomenės dalis, kuri neturi iškristalizuoto pasirinkimo. Ir jeigu dabar mes nueisim į gatvę, sakysim, už ką balsuosi prie prezidento rinkimų, daug kas gal sakys už dabartinį, kiti už naują, bet iš esmės žmonės sugalvoja, už ką balsuot vos ne paskutinę dieną. Ir čia yra tam tikra galbūt ir mūsų demokratijos brandos problema, bet aš atsispirčiau nuo frazės labai įdomios Arūno, tai yra vienas nuobodžiausių darbų maždaug prezidento. Žinot, šitą klausimą aš uždavęs esu Brazauskui. Brazauskas buvęs visose pozicijose, prezidento, premjero, Seimo pirmininko, žinai, sakau, atrodo prieš kažkurietį, žinai, sakau, palyginkit, kas jums įdomiau. Ir jis taip praėjo, žinai. Tai
aš dabar atsimenu, sakau, irgi tą patį pasakė. Prezidento darbas yra nuobodžiausias. Antras įsivaizdavimas žmonių labai klaidingas yra, kad prezidentas labai daug gali. Arūnas taip pat, kaip Seimo pirmininkas buvęs, šitą mitą turbūt gali sugriauti, nes yra tiek protokolo, tarptautinių įsipareigojimų, įstatymų vidinių, kurie tą poziciją kažkaip mūsų įsivaizdavimu, tai teis prezidentas, tekštels į stalą kokį projektą ir čia tuoj Lietuvoj pasikeis viskas. O ten, kai ateini, tu matai, kad tiek to apribotas, visok jau nekalbant apie viešą nuomonę, tai Brazauskas man tada pasakė, aš atsimenu tokią frazę, sako, žinai, prezidentui, sako, nu sakau, kodėl tas darbas nuobodus? Nu sako, žinai. Taip jis paprastai sako, atveda kokį indų ambasadorių. Nu ir klausyk ten 2 valandas, jo žinai apie dalykus, kurie tau nu gana tolimi, nelabai įdomus. Žinai, kad 80% yra šabloninių frazių. Ir nu va toks ir darbas, žinai, kai tu visą laiką kažkokioj rutinoj, aišku, gali ten kažkiek to savarankiškumo yra, kažkur kalbą pasakyti, bet ir ta kalba turbūt tau atneša parašytą, kur ten savo... įdėti minties, nežinau, kiek gali, kiek ne, bet Arūnas buvęs tarp tų, nežinau, žalių ar raudonų papkučių žmonių, kurie to viską paduoda ir sako, ką daryt. Taip, taip, yra oficialus kalbų rašytojai ir tu tiesiog jeigu nori duoti kalbos tam tikrus, sakysi, momentus, tiesiog paduodi, bet jau detaliai viską sudėlioja žmonės, kurie tuo užsiima. Bet šiaip, grįžtant Vaidai prie tavo klausimo, kas gali toks vat iššok, tai man šiaip tokia mintis buvo, kai Kuodis įstojo į konservatorių partiją. Nu, tiesiog tokia mintis, galvoju, gal, žinai, gal Šimonytė sakys, bet pabandyk, tu čia žinomas veidas, žinomas žmogus. Bet Kuodis daug kartų buvo kalbintas ir vis neįdavo rinkimus. Nu, bet dabar jau į politiką kažkaip ir į partiją įstojo ir vyriausybės patarėjų patapo. Tai aš manau, jisai per daug subrendęs, kad tu nepriimtų tokio sprendimo, arba dar nesubrendęs, kad priimtų tokį sprendimą, tai kaip beimsi, bet aš manau, kad jis puikiai supranta, jeigu konservatoriai įkalbintų jį eiti, tai būtų konservatorių pasirinkimas iš bėdos, nes jie neturi nei vieno pasirinkimo. Ir puikiai supranta, kad žmogus atėjęs iš verslo į politiką, jis tikrai nesulauks palaikymo, nes nemaža dalis žiūri, ai, tai matai, prisivogė, dabar eis visą Lietuvą valdyti. Vat tas mentalas, tos mąstymas ir pats Kuodis, jis puikiai supranta, kad didžioji dalis rinkėjų, kuris sudaro kritinę masę, būtent taip ir jį žiūrės, taip, nu jo, mažai dar tau. Nepamirškim, kad eina dabar antras užėjimas, sakykime, antrą kadenciją galima Nausėdos ir aš neskaičiavau, bet šiaip labai įdomu būtų, kad kas nors pasižiūrėtų, kiek yra Lietuvoj pralošusių yra antra kadencija pirmų žėjimų Valdas Adamkus. Bet ten buvo tokios situacijos, kai ten man ir komandos žmonės sakė kelias savaitės, ten šiek tiek sergantis traukė tą kampaniją ir, nu, ta prasme, galbūt tai suveikė, ten Pakso tas fenomenas toks irgi su pinigais neaiškis, bet šiaip turbūt ir Amerikoje labai mažai kas pralošė ir Lietuvoje, tai daug kas įsivaizduoja ir manau, kad politinėme establishmente taip pat, kad nu, iš tikrųjų nu, toks ėjimas dėl ėjimo. Va, Tarūna sakė, eit reikėjo, nes partiją paryškinti reikia. Nu, kažkokių tokių mes matysime eilę žmonių, kurie eis prieš Seimo rinkimus, ypač Europos parlamento rinkimus, paryškinti partijas, bet šiaip turbūt daugelį žmonių, kiek aš jaučiu, vyrauja įsitikinimas, kad nu, perverst Nausėdą ant šono gana sunku gali būti. Aš manau, kad mes jau turime vieną oficialų kandidatą, kurį iškėlė valstiečiai, tai yra Aurelijus Veryga. Garantuotai yra tik tam, kad čia yra įsibėgėjimas prieš rudinį vyksiančius parlamento rinkimus. Taip, būna. Taip, manau, kad lygiai tą patį kol kas dar nelabai sutikęs pats Saulius Skvernelis. Jisai garantuojo mėla ranka atiduotų kažkam tą garbę, kad tik nereiktų jam eit, nes jis puikiai supranta, kad netgi prieš tai nepatekęs į antrąjį turą, nors žadėjo laimėti visus 3 rinkimus. Taip, dabar taip. Manau, kad ir Vilija Blinkevičiūtė tikrai turės būti, bent jau bus įkalbinėjama. Jinai dabar aktyviai kalbinėjama, kiek tenka girdėti. Bet man socdemai sako, kad iš tikrųjų labai sudėtinga, nes Vilija nenori. Jinai tikrai nenori. Jinai nori ramybės daugiau. Bus ir Europos parlamento rinkimai. Bet yra kitas dalykas. Pats Nausėda dar neatsakė, ar eis, nes jisai, aš garantuoju, nes aš iš artimų, iš jo aplinkos žmonių žinau, kad jie su baisiausiu nerimu laukė ir ko gero dar tebe laukė, ar nepasiryš grįžti Dalia Grybauskaitė. Nes jeigu jie būtų taip jau pasakę, kad ir tada, žiūrėkit, Dalia Grybauskaitė, kuri išėjo po 2 kadencijų iškeltą galvą, staiga nusprendžia, kad grįžta.
Ir jinai rizikuoja kuo? Na, likti atidirbusią prezidente, tai yra vienas dalykas, o likti pralaimėjusią kandidate trečiai kadencijai, visai kas kita. Bet tas pats yra Nausėdai. Jeigu mes abu juos suleidžiame į rinkimų lauką tą patį, ne, tai Nausėda tą galvoja, gal geriau man likti prezidentu, kuris buvo ir nepralaimėjo, negu eiti ir rizikuot pralaimėt. Jo, aš atsitikčiau, kad čia turbūt vienintelis faktorius, bet... Tas vadinamas game changeris, vienintelis turbūt jo, kuris, yra kuris galėtų pakeisti, na, bet žmonės, kurie bendravo su Grybauskaite, sako, tikrai neis ir tikrai, na kaip, kaip Arūnas minėjo, žino, kaip jinai nori eiti į man istoriją. Kažkas, aš dabar galvoju, kas iš apžvalgė... Ai, Tadas Ignatavičius labai gerai laidoj pasakė. Sakė, vienintelė sąlyga, su kur Grybauskaitė galėtų eiti, jeigu jai kažkas atneša ir ant stalo padeda sociologinius tyrimus, kad jinai 70% pirmam turė. Tai sakė, tada gal įkalbėti šiais. Jeigu yra aukštesnės rizikos, Dalia Grybauskaitė, nors jinai save pozicionuoja kaip labai drąsią lyderę, bet manau, tiesą sakant, politikai šio to bijo ir bijo labai praloš. Tai... Absoliučiai. Gerai, dar pabaigiant temą apie vieną kandidatūrą aptarkime, aš pasidalinsiu tik tai trumpą vieną istoriją. Lygiai prieš savaitę antradienį buvo džiugi žinia, buvo pargabenta mergaitė iš Karaliaučiaus ryties ir man ir dar grupeliai kitų žurnalistų, redaktorių iš Nacionalinio krizių valdymo centro, kuris šiaip veikia vyriausybėje, gavom tokią žinutę, turim gerų žinių, Rusija išvežta mergaitė jau Lietuvoj. Ir kitas sakinys situaciją komentuoja socialinės apsaugos ir darbo ministrė Monika Navickienė. Deleguoti pranešti gerą žinę, man yra šioks toks signalas, galbūt ne viską pasakantis, bet matant ir tai, kad konservatorių viršūnėlės, ypač Šimonytės, Landsbergio aplinka, vis daugiau ditirambų skiria Monikai Navickienė. Kaip jūs manote, ar jinai na, turi šansų tapti naujų veidų, jeigu Šimonytė šiek tiek nuspręstų atsitraukti? Aišku, ko reikia norint laimėt, man atrodo, norint laimėt, ar reikia struktūros, tai jinai struktūrą turi. Nu, žmonės, kurie, vat, Arūnas pasakys, kiek reikia sveikatos rinktos parašus. Absoliučiai taip. Ir dabar su tais visais paso numeriais, tai yra darbas juodas, tai jinai šitą faktorių turi. Aišku, reikia charizmos. Ir čia manau, kad tos ugnelės sakysia gal pas Moniką Navickienę, nežinau, ambicijos, kaip Arūnas pasakys. Noro varyti priekį ir aišku, medijinio dėmesio, tai čia to žiniasklaidos dėmesio galbūt irgi kažkiek sulaukti. Nauja šūkis gerumo valstybė. Iš konservatorių. Gerovės dar nesukūrėm, jau gerumą darom. čia galbūt tos gerovės valstybės vizijos galėtų kažkiek pakonkuruoti, bet aš asmeniškai da, taip kažkaip nežiūrėčiau kaip į labai rimtą konkurencingą kandidatą. Nežinau, ką Arūnas Valinskas galvoja. Dėl to gerovės ir gerumo, tai čia kaip Mamontovo dainuoja, mums niekad laimės nebus per daug. Tai čia vieni gerumą, kiti gerovę. Aš manau, kad jeigu ministrė Navickienė bus iškelta, tai vien tik todėl, kad tai yra, na, suras, kaip sakyti, kraštinį, nes tikrai norint dalyvauti rinkimuose, reikia turėti struktūrą ir šitoj vietoj ta struktūra, kuriai priklauso ponia Navickienė, yra trukdis, nes ta struktūra yra konservatoriai ir konservatorius prezidentas yra turbūt didžiai daliai neįsivaizduojamas. Nes lygiai tą patį mes matėme su Šimonyte. Palyginkite ponios Navickienės ir Ingrido Šimonytės įtaigą, charizmą ir taip toliau. Tai na, diena ir naktis. Tai šitoj vietoj manau, kad Navickienė, jeigu bus nominuota, kodėl? Todėl, kad jinai labai daug ką gali kalbėti apie socialinės problemas. Ir tai bus įžanga į rudenį vyksiančius rinkimus. Būtent todėl ją skiria. Mes dar pamiršome, kad yra Arvydas Anušauskas, na, kaip sakyti, tas karo buvimas šitoje vietoje jiems, kad ir kaip makabriškai skamba, bet pridėtų šiek tiek dividendų, bet pagal tai, kaip jis atrodo ministro poste, ko gero yra jo, kaip sakyčiau, ko gero ir lubos. Aukščiau politinė prasme jis nebegali kilti. O... Ir dar prisiminkim tas vis tiek konfliktas partijoje dėl to, kad na, vis tiek Anušauskas nėra tos pagrindinės mainstreaminės konservatorių dalies atstovas. Jis turi, sakyčiau, taip, jis tikrai turi Vytauto Landsbergio paramą, bet nelabai turi Gabrieliaus Landsbergio paramą. Jis yra prie pagrindinio rato, jis nėra tame rate. Va. Jis šalia rato to elito partijos, bet nėra jame.
Iš konservatorių penkta pavardė be Šimonytės, Landsbergio, Navickienės, Anušausko yra turbūt Kasčiūnas ir užsidaro penketukas. Kokios Kasčiūno perspektyvos? Šiaip darbštus politikos? Ugnelė, sakysia, manau, daugiau šiek tiek yra nei pas Moniką Navickienę, socialinė ministrė, bet va čia va ir yra, suprantat, dar tau reikia užsitikrinti ir partinių grupių paramą ir tos dominuojančios grupės, sakykime, ar ten dabargi tie sluoksniai krikdemiškas, Lauryno Kasčiūno, Saudargo, ar tas liberaliai kairesnis truputį Šimonytės, Landsbergio, Navickienės ir kitų sluoksnis, tai man atrodo, čia yra pagrindinė problema. Kaip ir su Anušausku, kad kandidatas neturi to mainstreamo paramos ir dažnai jo suprantamas kaip šiek tiek pavojingas su savo tokiom pozicijom gana, nu, nenoriu sakyti nacionalistiniam, bet turbūt daug kas tą supranta. Aštriom tokiom. Ir čia galbūt, man atrodo, jo problema gali būti ta. Aš dabar atsimenu, ar ne Kasčiūną buvo išreitingavę partijos nariai gana aukštai prieš rinkiminėm Seimo sąraše ir ten paskui pakoregavimui. Bet tada neleido, man atrodo, Šimonytės ir Landsbergio reitinguoti. Tai supraskim, kad toj partijoj irgi tam tikri vat, galios balansai vyksta. Ir... Čia yra... Konservatoriai tikrai suvokia, kad nei vienas iš jų dabartinių lyderių, kurio mes vardinam, dar galim kokius dar šalia penktą, antrą penketuką išvardinčią kaip krepšinio, taip, Valančiūnas, kur mūsų pateko, į antrą pasaulio penketuką. Tai puikiai supranta, kad nei vienas iš jų tikrai nebus išrinktas vien todėl, kad jie priklauso dabartiniai pagrindiniai valdančiųjų partijai, konservatoriams. Ir jie mielai paremtų kandidatą, kaip kadaise yra darę, kai jie paremė rinkimuose, nors ne taip tiesiogiai, bet Dalią Grybauskaitę jie palaikė. Labai tiesiogiai paremė. Na, sakysim, padėjo ir parašus rinks. Ir parašus padėjo, viskas gerai. Bet dabar tokio kandidato tikrai nebus, nes iš tų alternatyvų, ne iš politinio lauko, o iš užribio ateina dabar Ignas Vėgėlė. Tai jau jam, tai jau ir Gražulis pasiryžęs padėti, jau deklaravo, kad palaikys ir taip toliau. O konservatoriai patys neturi. Todėl jų pagrindinis dabar tikslas yra Seimo rinkimai. Ir įsivaizduokit, jeigu jie iškelia į prezidento, sakysim, tą patį Lauryną Kasčiūną su visa pagarba jam, kaip komiteto pirmininkui, jisai gali priešnekėti per debatus tiek, kad, na, jisai nukirs nemažai balsų būsimuose Seimo rinkimuose. Ir čia konservatoriai tikrai labiau linkia yra pasirinkti nuseklę ir prognozuojama, nors ir be charizmos, ministrė Navickienė, negu išleisti karštakošį į aikštę, karštakošį Kasčiūną. Ir rizikuoti prarasti tuos, sakykim, balsus, kurie iš liberalų dabar tas, na, miesto hipsterių, sakykim, bandoma. Ilgalaikį žaidimas užsiminė tą Igną Vėgėlę, negalim jo neaptarti. Ar mat Jo, gal pradėsiu iš kitos pusės, Šarūnas minėjo savo, kad politechnologai pradžioj, tai prieš tinklalaidę pašnekėjau su dalim politikų ir politechnologų ir penkiai, šešiai šiek tiek pasičiupinėti pulsą ir visų jų užklausiu, kiek Vėgėlė procentų gali rinkti. Tai skaičiu, vidurkis buvo 15%. 15. Kaip, ar matot prielaidų, kad gali būti ir daugiau ir kad vat, Rolando Pakso pavyzdys sukritus kažkokiam kortom galėtų pasikartoti? Vienintelė sąlyga grįžtų pandemija. Manau, kad ta banga galbūt galėtų pakelti dar daugiau. Aš manau, kad tai daugiau dabar yra nišinis, nors aplinky daug dėmesio, daug to medinio dėmesio, kaip apie tokią galima protesto elektorato, sakykim, rinkiką, bet nu, mano požiūrį vis tiek tai yra nišinis. Toks kandidatas negalintis to vadinamo catch-all imam plačiai padaryt. Man 15 jau būtų šiek tiek per daug. Aišku, ką ir minėjom, reikia struktūros. Aš nežinau, kaip seksis parašus surinkt. Aš nežinau, kaip seksis paramą surinkt, nes pinigo taip pat rinkimam reikia nemažai, ypač naujesniem tokiem kandidatam, kurie nėra tos partinės stovyklos, vat, ar sakykim, jau buvę kažkokie, žinai, kažkokioj pozicijoj, kurie turi tam tikrą paramą. Tai šitas momentas, nors man kartais kolegos sako, taip kužda sako, žinok, turtinga šeima, jo, ar jisai pat, nežinau, šito netikrinau, bet matyt, žurnalistai pradės čia to viską tikrinti ir pasakyti. Jo, kalbama ganduose ir apie šeimos pinigus, ir apie kai kurių verslininkų pinigus, bet įdomi mintė, Aurimas pasakė, jeigu COVID-as, pavyzdžiui, grįžta naujoje jėga, Ignas Vėgėlė gali šokti viršų? Galėtų, bet netgi surinkęs visus protesto balsus, jo pati didžiausia pergalė, jeigu jisai su savo balsais ir visų kitų kandidatų balsais neleis Nausėdai laimėti pirmam ture. Mhm. Tai jo didžiausia pergalė, jeigu su savo 15% ar 20%, ten skaičiuojant jau nuo visų dalyvavusių, ten
gaunasi vos ne 30%, dvigubėja, bet čia jau kiti dalykai, skaičių, aritmetika, tai jeigu jis pateks į antrą turą, tai bus jo pats didžiausias pasiekimas už tai, kad jisai dar praktiškai dvi savaitės galės. Už ką balsuotumėt Arūnai antram turė Nausėdą ar Vėgėlę? Na, kaip profesinis toks, kaip kolega, kaip teisininkas, lyg turėčiau už Vėgėlę, bet tai kaip jisai šneka. Jis šneka kaip advokatas, nes jam sumokėta. O čia jisai nori nesumokėti, bet tiesiog nori pasiimti tą uždarbį, kuris laukia ateity. Tai šiek tiek skiriasi. Bet ko gero, aš atvirai, ko gero net neįčiau balsuoti, nes pavasaris, gegužės mėnesį, viskas vyksta, jau galbūt ir babausiai dyksta. Bulvę sodinti reikia. Bulvių, nes neaugina, bet babausių geriau ieškoti miškė. O negu... šiaip einate į visus rinkimus? Ar... Taip. Taip, tai būtų pirmi rinkimai, kur Valinskas neįtų balsuoti? Vienose nebuvau, nes buvau išvykęs iš šalies, bet atvažiavom balsuoti prieš, buvo tokia didžiulė eilė, kad nusprendėm, na, ką darysi, matyti likimas taip lėmė. Tai aš manau, kad šitoj vietoj dėl to, kad sakė Aurimas, iš tiesų, jeigu būtų gerai, kad valstybei nereikėtų ieškoti tokių dalykų, renkant naujus, esant kuo didesniai bėdai. Nes ta prasme, kad turi nutikti didelė bėda valstybei, kad vienam žmogui būtų geriau. Tai gal palinkėkim, kad to nebūtų. Kita vertus, mes nuo šito varianto esam pakankamai gerai paskiepyti dar Pakso skandalo metu. Kai Paksas irgi ten turėjo apie 30% Adamkus vos ne antram ture. Vos ne pirmam ture. Taip, išėjo. Ir po to viskas persivertė. Taip. Tai čia visko gali būti labiau, kad pagal tą retoriką, ką sako, apie ką kalba Ignas Vėgėlė, kaip tik buvo praėjusią savaitę pirmadienį laida. Aš jį buvau matęs, mes dalyvavom kitoj laidoje, abudu kartu, ir aš stebėjau ne tai, ką jisai pasakoja, bet kaip jisai konstruoja. Jis ima skirtingas, visiškai skirtingų spalvų Lego kaladėlės, skirtingų dydžių ir deda bet ką bele kaip. Nes jis tiesiog sukonstruoja ir paklausai iš šono ir tada aš įjungiu tokį režimą. Yra vienas dalykas kalbėjimo, kitas dalykas yra klausimo režimas. Jis įjungi to paprasto žmogaus klausimo režimą. Klausai, nu jo, nu teisus. Jisai sako tai, ką nori žmogus girdėti. Jis yra tas, kuris atlieka jis politinis sveikatos linkėjimų su tų muzikinių pagdavimų koncerto atlikėjas. Tai turi talento politikai? Taip, be jokios abejonės. Bet nemažai to dalyko turi ir turėjo Nausėdą. Bet šitas, kuris ateina, ir jeigu jie susikirs, kas praėjusią savaitę jau nutiko, nes jie pradėjo laidyti kritikos strėlės Verygos šitą adresu, bet vienas kito. Vadinasi, jie puikiai supranta, kad jie kovoja dėl tos pačios auditorijos. Kviečiu apie tai paskaityti ir Arūno Valinsko komentarą. 15 min portale Aurimai. Paskutinis klausimas apie asmenybės, paskui perėsim šiek tiek į turinį. Aš manau, kad jau kalbant apie Seimo rinkimus, viena iš tokių žvaigždžių gali tapti Virgis Sinkevičius. Baigėsi eurokomisaro kadencija, Skvernelio partija nebejotinai norėtų jį pristatyti kaip ryškų veidą, manai, jisai gali kažkiek sumaišyti politinės kortas. Ar... Čia kalbant apie prezidento rinkimus, ne, jis per jaunas. Aš apie, tarkim, Seimo rinkimus, kandidatas į premjerus iš Briuselio, jau tokių atvejų yra buvę. Gali būti rimtas faktorius? Kad jį partija darys kažkuo svarbesniu, tai faktas, nes vis tiek jo tas žinomumas partijai naudingas. Ar jis turi partijoje, sakykim, plačią paramą Skvernelio? Turbūt, aš manau, kad vis tiek kažkokių ten diskusijų, trinčių nesigirdi dabar, kai jie ten skilo. Bet aš labiau, žinot, va dar pabaigčiau tą mintį, aš labiau dėl prezidento rinkimo, aš žiūrėčiau ne tiek į asmenybės. Asmenybės svarbu, įdomu visiems, čia, žinai, kas čia geresnis už ką, bežiūrėti bangą visuomeniai, kokia kyla, koks užsakymas yra, kokiai politikai, ar yra užsakymas kažkokiai kaitai dabartiniu metu, kad vat keiskim viską, nafik, ten reikia visą karkasą mūsų politinį pakeisti. Aš manau, nelabai. Karo metu, netikrumo metu, tokio ekonominis dar čia dasideda toks nuosmukis, tikrai žmonių, kurie būtų linkę, va, dėl ko socdemų tas Blinkevičiūtės fenomenas. Man atrodo, dėl būtent tos priežasties banga žmonių, kurie gal jau ramiau, gal truputį atsargiau, gal čia, žinai, gana, gal čia per aštrėjai, gal čia jinai matyti ir Nausėdą matyti taikysi tą bangą, bet už Nausėdos dar stovės visas Skvernelio partijos Verygos, kur irgi tą bangą. Ir man atrodo, būtent dėl šitos priežasties
Vėgėlį nebus labai lengva įsispraus su savo tokia gal net kraštutiniausia pozicija, kad viskas čia sistema, elitas, susimokęs. Žmonės Lietuvoj, man atrodo, dar nėra tiek protesto pritvinkę, nors tikrai jo yra ir čia tos procentus skaičiuoja ir ten suverenų matom dar kažko, bet dar nėra tos bangos tokios, kad čia, žinai, šluokim, valykim, ypač karo metu, man atrodo, tos bangos silpnesnės būna. Ir pridėčiau prie to, ką pasakė Aurimas, iš tiesų, tai dar turi pakankamai didelę įtaką, kad ta jėga iš užsienio, kuri labai būtų suinteresuota tuo, sakysim, kad tai įvyktų, jie dabar gerokai labiau užsiėmė kitom didesnėm savo problemom. Nes jeigu būtų tiesiog, na, jie ten turi pinigų, naftos, dolerių, visų kitų, tai kuo neramiau čia Lietuvoje, tuo jiems geriau. Dabar jie turi spręs savo problemas ir Latvijų gatvė, be abejo, jie turės savo interesų ir viso kito, bet taip aktyviai, kaip galėtų ir norėtų dalyvauti, jiems tiesiog neišeis, nes jie fiziškai nepajėgus. Ir fiziškai išpirdolinta daug iš tos Latvijų gatvės žmonių, ten keletas beliko, nuolat stebimi, nelabai gali pajudėti. Gerai, pakalbėkim, kolegos, apie turinį. Dramos dėl biudžeto pinigų, nebejotinai Seimo sesijos bus kertinė šis. Faktas toks, kad mūsų biudžetas yra mažas pagal europinius standartus, gerokai mažai perskirstom ir socialinė apsauga, švietimas, sveikata, dėl to neturi pakankamai pinigų, bet aš prieisiu iš kitos pusės. Valstybė kaip ir turi garantuoti ir nemokamą švietimą, ir nemokamą sveikatą, bet jūs, kolegos, tu, Aurimai, turi tris vaikus, jūs dabar anūkės, draugė, džiaugiatės. Taip. Kur jūsų šeimos gydosi, mokosi, privačiai ar valstybinėse įstaigose? Mes gydėmės privačiai, mokėmės taip pat privačiai, buvo Saulės privati gimnazija ir anūkė kol kas baiginėjo, 5 metai buvo kaip tik rugsėjo 9 dieną, 9 mėnesio 9 dieną. Ne. Aurimai, mano pusė per pusę, 3 vaikai, 2 į privačią, 1 į valstybinę mokyklą vyriausias. Tik gal teisus? Nausėda ir socdemai, kad vyksta komercializacija sveikato švietimo sistemų ir ką tai reiškia? Tarp kitko, aš va žiūrėčiau pakankamai rimtai į tą bangą visuomenės, kurioje užsakymas tam, kad nu kiek mes čia galim mokėtų mokesčių, kad čia privatizuojami dalykai ir aš manau, kad politikai girdėdami tą užsakymą tikrai aš girdžiu tarp savo bendramžių, žinai, kodėl aš čia pasda moku, kodėl aš čia neprieinu prie sveikatos paslaugos, kodėl aš čia turiu vaiką dar pratybų ten da pirkti būrelių ir taip toliau. Tai man atrodo, vat šitą bangą ir dėl ko konservatoriai, būtent Monika, galbūt pozicionuot bando, būtent dėl to, kad nu, tas užsakymas valstybei tokiai, nežinau, kaip nesinori tą socializmą, etatizmas prancūzai turi tokia, kuri daugiau valstybės vaidmuo, man atrodo, jisai didės ir aš bijau, kad tos diskusijos, vat, kur dabar čia ir su verslu susikryžiavo dėl tų mokesčių aštrės, vien dėl to, kad ir pinigų valstybei trūkt pradeda dėl ekonomikos visą laiką, jos, žinot, agresyvėja tas diskursas tada, kai pinigų trūksta ir ekonomika mažiau auga. Bet kita vertus, aš stebiu ir visuomenė, ir net ir ne tik, sakykim, vyresniai daly, kurios tarp kitko balsuotojas koks aktyviausias 55 metai į viršų, kur irgi tas vat, socialumo toks užsakymas, kad manim pasirūpintų, kad čia kada pensija, kaip čia su tuo kaupimu baigsis ir taip toliau, tie klausimai pradeda lysti politinę darbotvarkį ir man toks įspūdis, kad to vat, rinkimai gali tą bangą labiau pagauti, supranti, kur atliepiam tą visuomenės užsakymą, kad mumis labiau pasirūpintų, nes čia visur tik verslas, visur nesąžiningi, visur tik mus išdurti ir čia viskas privatizuojama iki sveikatos paslaugų neprieisim ir panašiai. Aš prisimenu, Leonidas Donskis berods yra pasakęs, kad visi rinkimai šūkiai būna iš kairės pusės, sveikato švietimo prieinamumas, bet valdyta ateina visi iš dešinės, nes tiesiog taip veikia rinka. Bet jūs, Arūnai, na, pažiūrėjus iš šalies, jūsų pajamos vis tiek didesnės negu vidutinė Lietuvos piliečiai, jūs tai gaun, jūsų artimieji gauna privatų švietimą, jeigu reikia ir korepetitorių, ir gydytojai. Bet yra žmonių, kurie nelabai gali tą leisti. Kaip manot, valstybė ar teisinga kryptimi eina, ar tiesiog turim susitaikyti, kad esam periferijos šalis, todėl reikia mažų mokesčių ir gyvenkim su mažu biudžetu, ar visgi turime labiau judėti jau link Skandinavų? Tikslas, kaip šviesa tunelio galėti, skandinavai, tik neaišku, kurie ten tą lemputę uždegė, Suomiai, Švedai ar Norvegija. Na, su Norvegijais turbūt nesilyginkim, nes ten, atsiprašau, visai kas kita. Bet aš vis laukiu, kada atėjusi nauja valdžia per pirmus metus, per pusantrų, na, iki vidurio kadencijos, galų gale panaikins tą pašalpinių išlaikytinių sistemą.
Čia yra labai nemaža dalis, nors galbūt labai jau skaičiuojant ten visais projektais, investiciniais matuojant, na nėra tas kertinis akmuo, bet jisai, tos sistemos buvimas labai žlugdo tų žmonių pasitikėjimą valstybę. Aš kalbu ne apie pašalpinius, apie tuos, kurie jaučiasi nuskriausti, nes mato, kaip tie žmonės, kurie piktybiškai gyvena, ir kaip valstybės išlaikytiniai, ir to džiaugiasi ir didžiuojasi. Ir vaidina durneliais tuos, kurie moka mokesčius, kurie dirba, kurie aria nuo ryto iki vakaro dviejuose etatuose, dviejuose darbuose. Ir tada atsiranda toksai nepasitikėjimas valstybe, sakysim, na, požiūris. Kiek aš galiu mokėti mokesčius, kai iš valstybės ir asmeniškai iš manęs, iš mano šeimos, ne tai, kad atiminėja pinigus, duodami jiems. Bet šitas žmogus su savo šeima, kuri visi trys išlaikytiniai, ten vaikų turi daug, jie tiesiog tyčiojasi. Nes mes esam nelygioje padėtyje. Ir man pats baisiausias dalykas, kad buvo čia kažkoks prieš gerą pusmetį ar beveik prieš metus siužetas ir netgi man teko pačiam dalyvauti vienam susitikime su moksleiviais, vyresnių klasių. Ir ten mokytė paklausė, na, vaikai, o dabar pasakykit, kuo jūs norėtumėte būti? Ten vienas tuo, kitas kitu. Trečdalis klasės pareiškia, kad jie norėtų būti kaip tėveliai. Mokytė, o kaip tai? A, mes gyvensim iš pašalpų. Jie jau dabar save pozicionuoja, kad jie gyvens taip, kaip mato gyvenant savo tėvus. Nes jiems būti kietam, tai yra neiti į darbą, neturėti darbo, gauti pinigų iš valstybės, čia yra jų suvokimų kietumo reikalas. Tai va, šitoj valstybei, ko gero, reikėtų kažkada pasakyti, na, gerai, ateisite į valdžią, imkitės ir išluokite visą tą, va, tą visą, artėjant rinkimams nuo vidurio kadencijos, jau niekas to nesiims. Nes čia bus didžiulis, sakysim, šokas. Bet priversti tuos galinčius, bet nenorinčius dirbti, yra valstybės garbės reikalas ir visuomenės garbės reikalas įvertinant situaciją. Mes dabar ieškom, kad kiek mes turime įsivežti darbuotojų iš užsienio, iš tos pačios Ukrainos, įsileidžiam ir iš Baltarusijos, iš kitur. Ir paskaičiuokime, kiek yra žmonių, kurie turi rankas, kojas, galvas, viską turi, išskyrus, kad nenori. Nes jiems yra nelygis. Aš, nu jau aš, už 1000 eurų, tai jau neįsiu, nes jie paskaičiavę, kad jiems, vat maždaug 9,50, jie gauna į rankas, per mėnesį susidėlioja visas lengvatas ir visas pašalpas. Kam ar už 1000? Viskas. Tai čia yra problema, labai didelė. Kita, svarbiausia, matyčiau, kelčiau į pirmą vietą, švietimas. Nes švietimo nemaža dalis, ko gero, pataisytų ir tuos pašalpinių vaikus, jeigu jie suvoktų ir matytų, sakysim, visą valstybės mechanizmą, jie būtų mokami, edukuojami, o dabar vienintelis jų pagrindinis mokytojas yra gyvenimas, kurį gyvena jų tėvai ir tai jiems vienintelis teigiamas pavyzdys. Tai vat šitoje vietoje mūsų švietimo sistema yra numeris vienas. Bet tai kalba jau ir politikai, ir visuomenės veikėjai, ir žurnalistai, ir prisiminkime, kad iki 2025 metų mokytojas turi tapti prestižinę profesiją. Jo, čia kaip... Lyg ne į tą pusę einamės. Kaip keiksmažodis mokytojų streikas po kelių dienų turėtų prasidėti, irgi iliustratyvus pavyzdys. Mokiniai džiaugiasi, panašu šiandien išreiškia ir oficialiai paramą mokinių organizacijos, opozicija turbūt irgi džiaugiasi. Aurimai, čia gali kažkaip paklibinti valdžios pamatus... Ir ar gali padaryti realių pokyčių? Aš manau, kad šį kartą streiko rezonansas kiek menkesnis, bent kol kas pagal tai, kas buvo prieš kelis metus, nepavyko taip medijų dėmesio, sakykime, išvystyti, kaip buvo anksčiau. Tai ir kiek aš matau iš signalų, kad vis tiek kažkokį kompromisą ras. Nes vieni, suprantat, vyriausybė sako, kad nuo kitų metų rugsėjo pirmos. Profsąjungos prašo, kad dabar. Nuo sausio pirmos. Nuo sausio pirmos. Tai aš manau, kad vis tiek konstruktyviai galvojant, turbūt žmonės protingi susės ir ras kažkokį nuo birželio pirmos. Nuo birželio pirmos ir ten išeis visi laimėtojai. Bet aš dabar apie tas visas diskusijas dėl viešo sektoriaus, apskritai tas bruzdėjimas, ligoninės, mokyklos, vat ką matom.
kuo toliau aš vis dažniau prisimenu, teko daryti interviu su Švedijos ekonomikos viceministru. Sėdi jisai studijoje ir aš neatsimenu, ar jo paklausiu eterį ar prieš eterį, paklausiu apie mokesčius. Švedai turi didžiausius mokesčius. Europoje, man atrodo, pasaulyje tikrai nežinau, bet Europoje tikrai tuo metu patikrinau, turėjo ten visus GPM'us didžiausius, viską ir aš jo klausiu. Beje, viceministras buvęs CV pasižiūrėjau, greitosios vairuotojas. Vat Švedijoje, kaip tie liftai veikia mobilumo, žinai. Greitosios vairuotojas pakilęs iki aukščiausių pozicijų politinių ir sako, žinai, jisai man sako, nu sakau, kaip jūs sugebėjot visuomenį susitart dėl tokių aukštų mokesčių? Nu, jisai ten pradėjo kalbėti, kad daug metų tarėmės, žinot, tas visa Švedijos profsąjungų, visa ta kultūra, viską. Bet jis pasakė tokią frazę. Sako, žinai, man atrodo, mes mažiau mokam finale negu amerikiečiai, kuri turi daug privačių ten sveikatos paslaugų, švietimo paslaugų. Pliusas prie pliuso. Ta prasme, jeigu palyginsi, kiek žmogus sumoka per švedišką sistemą, jam pigiau gaunas išlaikyti viešą sektorių, negu, sakykime, per kokią amerikietišką, tai tokią privatizuotą sistemą. Tai Lietuvoje akivaizdu, žiūrėkime, kokios kainos tai privačių mokyklų. Aš nežinau, kodėl vyriausybė neištraukė šitų skaičių ir argumentų, kad finale, jeigu mes tą viešą sektorių padarom tokį, na, nežinau, gal skandinaviško jau labai sunku bus suklijuoti, bet kažką į tą pusę, mes mažiau mokėtų. Na, aišku, kadencijos pabaigoj, nežinau, čia kuris nors tikite, kad kažką realaus dar įmanoma padaryti, purtot galvą, Aurimai. Ne, tai mesgi pradėjom nuo rinkimų, jie kaitins galvas čia visiems ir bus daug antraščių, daug. Lauksim kita valdžia turbūt, ar imsis kažkas. Gal nereikia labai akcentuoti to biudžeto, nes visi aiškina, oi, čia rudens sesija, biudžeto priėmimas čia bus dabar. Ir labai gerai pasakė Šimonytė, pageidavimų koncerto nebus. Nes artėja rinkimų metai ir visi atsisėda, na kaip ten būna, yra tam tikras pinigų suma, tam tikra biudžeto dalis, kurią Seimo nariai gali siūlyti kur kaip panaudoti. Kadangi aš buvau iš tiesų, kaip vykdoma. Na, tarkim, valdančioji dauguma turi 75 balsus. Ne? Ir maždaug yra 75 milijonai. Na, aš apvardai skaičiai išneku. Tai vadinasi, kiekvienam projektui, kiekvienas Seimo narys iš valdančiosios turi teisę pasiūlyti vat, investuoti valstybę, nukreipti lėšas į tą pusę arba į kitą. Jeigu skiriama po pusę milijono, kaip buvo 2008 metais, tai tu gali kooperuoti, sakysim, du. Ir vat, mes norim, vat, kad eitų į tuos kultūros namus. Visus kitus, kurie opozicijoje, jie teikia, jie pristato, palaikykit idėją, ten tokios ir tokios parapijos bažnyčiai, labai žiauriai reikia pakeisti skardinį stogą, nes ten jau bais. Aišku, kad atmes. Bet tuomet jisai įsirašo, nes transliuoja per teliką visą laiką, per radiją, jis įsirašo ir atvažiavęs į savo vienmandatę, jisai, žiūrėkit, ašgi teikiau, ašgi tai siūliau, bet šitie bjaurybės valdantį atmetė, jie korumpuoti, jie tik savo pasiūlymus palaiko. Tai, kai buvo ne valdžioje, tie taip darė, dabar daro šitie, jokio skirtumo. Tai, o jeigu ir nepriims, nėra absoliučiai jokios tragedijos, todėl kad valstybė pradeda gyventi vienos dvyliktosios režimu. Ir tas, oi, reik priimti biudžetą, jeigu nepriimsim, tai čia bus kažkas, nieko čia nebus, viskas čia. Taip kad dabar bus ne tiek biudžeto priėmimas, kiek savo pozicijų ryškinimas ir aiškinimas rinkėjams, kad ašgi siūliau, ašgi dariau. Koks aš kietas, kaip aš kovojau. Taip, jo, už mūsų bažnyčios stogą. Viena iš tų pozicijų, aišku, vieni gal bažnyčios stogus, bet yra vis tiek tos pačios lyties asmenų partnerystė, Laisvės partija turi stumti šitą klausimą, kitaip rinkėjų visai nesupras. Jūs, Arūnai, irgi parašėt komentarą, labai tvirtai paremėt tos pačios lyties asmenų partnerystę, pozicija jūsų aiški. Bet tada, kai pats buvot politikoje, pataisykite jau klystų, bet tada tas klausimas nebuvo jūsų darbotvarkiai. Ne. Kodėl? Ne. Ar jūs pats pasikeitėt? Ne, aš ir tada lygiai tą patį galvoju, bet bent jau, aš ir dabar manau, kad tais laikais, kai atėjo, akivaizdžiai jau buvo matoma, tik tais valdantieji socdemai, kurie išėjo 2008-aisiais iš valdžios, jie tiesiog, na, ne tai kad slėpė, bet jie neviešino tos ekonominės blogos situacijos. Ir tokiai situacijai esant kelti dar kažkokį klausimą, kuris yra visiškai, na, tikrai tuo metu nebuvo pirmos eilės, yra toks truputėlį savęs sureikšminimas valstybės išlaidų sąskaita. Nes ir dabar žiūrėkit, kas darosi tų visų dalykų. Nemanau, kad jie bus priimti. Ir šitoje vietoje Laisvės partijai
tikrai nekas šviečiasi per artėjančius rinkimus. Nes tų pagrindinių kertinių dalykų, ką jie akcentavo ir laimėjo tuos net netikėtai jiems patiems, tuos dabartinius turimus frakcijos narius, manau, kad jie nieko neįgyvendino, visiškai nepavyko. Bet galiu pasakyti, iš karto buvo aišku, konservatoriams reikėjo tos daugumos ir tas mažasias frakcijas, mažuosius partnerius, jie tiesiog užliuliuodavo ir pirmas, sakysim, dalykas, ką jie turėjo, tai patenkinti liberalų sąjūdžio interesus, nes jų vienas dalykas jų yra daugiau. Ir kai yra didžioji frakcija, antroji frakcija, tai kur ta mažoji dėsis? Ir viskas, ir visa problema. Pasidalinčiau dar ir tokią konspiracinę teoriją, va Tarūnas sako vis tiek, pripažinkim tai, kad yra tam tikros vis tiek ir vidui partijoje, ten tarptų šimto ar kiek frakcijos narių yra tam tikra konkurencija, tam tikros peštinės. Dabar rinkimai artėja. Ar konservatoriams labai naudinga, nes jie vis tiek rinkimuose konkuruos ir dėl tų vadinamų, sakykime, hipsterių balsų, miesto, jaunimo, pažangaus, progresyvaus jaunimo, kur su Laisvės partija konfliktą turi. Ar konservatoriams labai naudinga jam dabar įduoti, žinai, tokį, va, mes laimėjom, čia mes kieti, mes čia apgynėm jūs. Aš nežinau, aš suprantu visą tą tarptautinę pusę, viešą opiniją, kur irgi, bet aš nemanau, kad konservatoriams labai naudinga šitoje situacijoje parodyti Laisvės partiją kaip laimėtoje prieš rinkimus. Atvirkščiai, jeigu tai būtų Laisvės partijos laimėjimas, tai didžioji dalis konservatorių, konservatyviausių palaikytojų, jie priimtų kaip konservatorių pralaimėjimą. Nors atvirai šnekant, žiūrint žmogiškąją prasme teisinę, tarptautinę, tai būtų visos valdančiosios koalicijos laimėjimas Lietuvos labui. Bet visi dabar prieš rinkimus Lietuva dažniausiai vartoja tik tais kaip būdvardį, ne kaip daiktavardį tikrinį. Tai vat šitoje vietoje yra skirtingi dalykai. Ir kad ir kaip gaila būtų, bet konstatuokime, kad šitoje vietoje Laisvės partija nepaėjo ir nepaės. Ja, jūs tik užsiminėt, minėdamas, ką aš paklausiu apie jūsų laiką, sako, ta tema nebuvo aktuali, turbūt tiem žmonėm jinai visą laiką buvo aktuali, nes tai yra realios situacijos. Keičiamės mes, keičiasi visuomenė, matysime, ar kažkokie, turbūt, kiek skaičiuoja tie politechnologai yra apie 65 balsus, tai jūs buvo Seimo pirmininkas, triuką kažkokį padaryt, kad pritraukti susilaikančių grupelę gal ir įmanoma, bet turbūt nelabai lengva, ar ne? Nepamirškim, biudžetas yra čia tam tikras resursas irgi pritraukti, ar ne? Gali susitart kažkaip. Taigi, pernai susitarė su Antanu Vinku. Va, ištraukė biudžetą. Nusileido šventasis Antanas. Ir staiga, man tai labiausiai, aš asmeniškai pažįstu, jis toks yra. Na, retos įteigos žmogus ir ten, kai jisai, turbūt esat girdėję, bet gal paliksime kitai laidai apie tuos, sakysim, mūsų geruosius politikus, kai jisai dirbo ambasadorium Rusijoje, Maskvoje, tai apie tai, kaip jis vienoj parodoj už rankos pagavo pro apsaugą praėjęs Putiną ir atsitempė pasą, tai sklando legendos, bet tai yra tiesa. Tai vat, kaip Antanas palaikė tą biudžetą, bet tai būdo visą laiką. Aš atsimenu, kad mūsų laikais, kai reikėjo įtvirtinti, buvo pakankamai ribotas jau, sakysim, narių skaičius, jau po skilimo, kai mūsų buvo 73, man atrodo, iš 85 likę, tai, tarkim, pats mano frakcijos kolega Vincas Babilius, jisai turėjo žiaurų susirgimą, labai rimtai gulėjo į ligoninį, tai jį visą baltą, pagrindinį šitą balsavimą atvežė iš Santariškių su mašina, pasodino į salę, kai reikėjo paspausti pagrindinį mygtuką, paspaudė ir išvažiavo. Tai čia yra normalu. Kokios svarbos tai yra klausimas. Taip, nes čia buvo vidurio kadencija. Dabar, jeigu kas nepriims, manau, kad tikrai priims tą biudžetą, bet net jeigu ir nepriimtų, konservatoriams blogiau tikrai nebus, nes jiems dabar iš tiesų yra nepiragai. Bet savo, sakysim, iš 50 dabartinių, aš taip skaičiuoju, 25-30 jie turėtų turėti, kaip dabar socdemai turi 50, tada konservatoriai turi 30 ir paskui persivirčia. Manau, kad liberalų sąjūdis tikrai savus turės, ar tos pačius, kur dabar turi klausimas, bet gali būti visiškai. Čia ir Seimo pirmininkės aktyvumas, ir jos įdirbis, ir tai, kad jinai ramiai nesimėtanti, ramiai kalbanti, tokia nėra aštri
kaip Šimonytė, kuri kartais, kai kerta, tai atrodo, kad oho. Bet atsiranda problema kita, mes nežiūrėkime, kas kiek surinks, o kas kaip sudėlios koaliciją, nes kad dar gerai, socdemai pirmi, sakysim, Skvernelis antri, panašiai valstiečiai, ten dar kažkas, jūs įsivaizduojat vienoje koalicijoje valstiečius ir Skvernelį? Aš labiau Skvernelį ir liberalus įsivaizduočiau vienoje koalicijoje, nes liberalų sąjūdis tokia beveik regioninė partija ir taip Viktorija Čmilytė Nilsen yra Vienas ryškus veidas Vilniui, bet šiaip tai yra dominuojantis merai, tokie kaip Vitalijus Gailius. Nu taip, be jokios abejonės. Ir tada atsiranda, kad arba liberalai tampa auksinė korta tai kairiųjų koalicijai, arba Skvernelio frakcija tampa auksinė korta, galimai vėl dešiniųjų koalicijai užtenka Tikrai. Konservatorių, liberalų ir Skvernelio. Va, ta auksinė korta, vat beje, ką Arūnas sako apie tą auksinę kortą ar biudžeto balsavime, suprantat, kai yra tokios ribinės situacijos, kai nėra pertekliaus balsų ir tas vienas balsas, jis tie gali pašokdinti arba porą balsų, reiškia, tiek į reikia. Ten barterių visokių prigalvot, kad jį prisijaukint. Kainas kyla, bet... Jeigu pamatėt, kad kažkurio iš opozicijos veikėjo pageidavimą skirti pinigų jo vien mandatės apygardas kažkokiam objektui, jis yra balsuojamas už, matyt susitarė. Patarimas ir kolegom žurnalistam, bet turėsim tikrai ir ateinančiose laidos apie tai galėsim pakalbėti. Aš noriu šokti į dar vieną temą, aktualią temą ir manau ilgai liksančią aktualią. Mūsų redakcija tikrai šiais metais daug dėmesio skiria narkotikų temai, narkotikų tarp paauglių temai. Šį mėnesį paskelbėm ir žurnalistinį tyrimą, kur kolegos labai aiškiai parodė, kaip nesunku įsigyti kvaišalų, kaip tiek mokyklų vadovai, tiek politikai nežino, ką su tuo daryti. Šiandien, kiek žinau, vidaus reikalų ministrė, policijos generalinis komisaras rengė spaudos konferenciją reaguodami, nors galiu pripažinti, kad pirminė policijos reakcija mus šiek tiek suglumino, kai daugiau mūsų žurnalistai sulaukė kritikos ir užuomino, neva mes patys galėjom atlikti nusikaltimo sudėtį ir Arūnas ir aš esam teisininkai. Tai imituoti nusikalstamą veiką. Imituoti nusikalstamą veiką, neteisėtą provokaciją, bet mes aišku tarėmės ir tas ribas brėžėme ir konsultavomės ir tikrai pinigų nedavėm. Aišku, tokia gynybinė reakcija, žiūrėsime. Aišku, tai nėra tik Lietuvos problema, bet tai tikrai yra ir Lietuvos problema. Arūnai, ir pramogų pasaulyje turbūt narkotikai yra tema ir yra reiškinys. Kaip jūs vertinat vartojančius žmonės? Aš vertinu, aš labai neigiamai tos dalykus vertinu. Čia politikai labai mėgsta prisipažinti garsiai. Taip, aš galiu pasakyti, tikrai aš pats nesu abstinentas, bet turiu vieną pasakymą, kuris jau gero tapęs folkloro, tai galiu pakartoti, nes genialios frazės jos neprapuola. Kad galima gerti prieš darbą, galima gerti po darbo. Galima gerti darbo metu, bet negalima gerti vietoj darbo. Tai va, tai yra skirtingas dalykas. O dėl tų pačių narkotikų, aš nemanau, kad nors vienas vaikinas, berniukas, jisai užaugo, neužtraukęs dūmo, aš kalbu apie cigaretę, nepabandęs gal šiais laikais ir tos pačios, sakysim, kanapių suktinukės, klausimas, kaip pati visuomenė ir kaip aplinka to paties vaiko, to paties paauglio, jo draugai, kaip jie vertina šį dalyką. Tai labai svarbus šitoje vietoje, čia yra kompleksinis vieno, sakysim, pagrindinio dalyko, tai švietimo viso bendro komplekso viena iš dalių, būtent požiūris neigiamas į narkotikus, nes tai, kuo užsiima policija, tai yra jau jų reikalas, tai yra kriminalizuota to reikalo pusė, kriminalinė. Bet mane labiausiai nustebino, neseniai čia aš ar vakar vakare, ar už vakar, nesvarbu, skaičiau vienos pedagogijos, vienos mokyklos direktorės pasakymą, kad mes puikiai žinome, kas platina, kas vartoja ir nieko negalim padaryti. Tai dabar klausimas, gal tada turi būti kažkoks skubus labai ekstra
ekstra grupės darbo įkūrimas, kur dalyvauja, sakysim, teisėkūros atstovai, teisėsaugos atstovai, tie patys pedagogai, tėvų, sakysim, atstovai komitetų. Ir reikia priimti, matyt, tokią įstatyminę bazę, kuri suteiktų įgaliojimus, kurių dabar neužtenka, matyt, policijai. Arba jeigu jų užtenka, tai klausimas, ko dar policijai trūksta, kad jie negali to dalyko įgyvendinti. O žinot, kaip vyksta kartais, kai kuriuose mokyklos, nesakau, kad visur, mokytojai tiesiog įspėja mokinius, kad bus reidas tam, kad nesigadintų statistikos ir kad nebūtų kalbų, kad toje mokykloje yra paplyti narkotikai, nors jie labai daug kur yra paplyti ir mūsų kolegos tikrai apie tai daug kalbėjo su mokyklo vadovais, kai kurie ne į diktofoną pripažįsta, žinom, bet nežinom, ką daryt. Aurimai, kaip minėjau, augini tris vaikus, šiaip turi... Nu, nerimo. Čia žiauriai sunki tema ir tikrai mes turim ir nerimo ir diskusijos, aš tik tai porą skaičių. Jeigu, dabar galvoju, vasaros pradžioj, daktarą Badarą, klinikinį toksikologą kalbinau vienoje iš savo laidų ir jis pasakė tokį skaičių. Vilniuje, Vilniaus aš supratau regione, nes čia atveža, reiškia, gydyt ir iš aplinkinių rajonų, 4 nepilnamečiai per savaitę reanimacijai. Dėl tų, na, taip moksliškai vadinu, sintetiniai kanabinoidai, tų visų maišymų, neaiškių medžiagų ir ten tada jau neaiškių efektų. Tai 4 vaikai reanimacijų. Ir jis man tada klausė, sako, ar čia daug ar mažai? Ir aš galvoju apie tą, eidamas, manau, kad labai daug. 4 vaikai reanimacijų. Aš ten, aišku, vienas jau yra per daug. Tai yra situacija. Bet žinot, mačiau aš tokią skaidrę narkotikų tabako alkoholio kontrolės departamento. Ten europinė bendra skaidrė, kaip atrodys alkoholio vartojimas per 10 metų narkotikų. Tai jeigu alkoholio mes einam žemyn su skaidrė, narkotikų einam į viršų. Ir po tos paskaitos aš paklausiu departamento atstovę, sakau, o tai kodėl taip yra? Sakė, bendras europinis trendas ir nieks Europoj nežino, kaip tą efektyviai žinot. Yra botagas, yra kažkoks atvirai kalbėtis. Mes šeimoj stengiamės, aš nežinau, ar tai pasiteisins. Aišku, vaikus, sako, mes pavyzdžių ugdom ir tuo gebėjimu tą atvirą santykį sukurt su jais, kiek įmanoma pasikalbėti, kiek to atvirumo jie mums įsileidžia į tą savo privatumą, intimumą. Taip. Tai man atrodo, čia galbūt receptas kažkaip tai tą problemą minkštint. Bet bendra pasaulinė, europinė problema ir kažkas, man atrodo, iš Seimo net ar komisijos yra pas mane laido irgi pasakę. Mes nieko nežinom, ką su to daryti. Mes nieko negalim padaryti, nes nu realiai ta kaip banga eina tokia. Šiaip Islandai yra geras pavyzdys, kaip susitvarkė su narkotikais ir pradžia... Per užimtumą, per veiklumą, per alternatyvas. Jo, bet priemonė seka po to, ką minėjai Aurimai, kai sužinai, kokia yra reali situacija. Taip. Ir turbūt reikia tiesiog pradėti nuo to, kad nekišti galvos į smėlį, o kalbėti skaičiais, atlikti ir tyrimus ir tada judėti pirmyn. Mokyklų, nes nenori reputacijų gadinti. O dabar tiesiog visi nori apsimest, kad problemos nėra. Tarp kitko juokas juokais, kai kalbinu apie narkotikų temą ir skambinu mokyklų vadovams, tai tik tai asociacijos vadovas sutinka kalbėti. Labai retas, kuris mokyklų vadovas, įskaitant tuos visus kalbančius visom temom Vilniaus gimnazijų prestižinių vadovus, niekas apie tai nekalba. Aš manau, kad koksai Saulius Jurkevičius licėjus, manau, kad tikrai kalbėtų apie tai. Man atrodo, ir Saulius man yra atsisakęs apie tai kalbėti. Na, reiktų patikrinti, bet teko aš lankytis, kaip tik šių metų pradžioje, pavasario pabaigoje, Islandijoje. Ir taip, sako, mes iš tiesų turėjom ir tebeturim problemą. Ir jie, sako, mums didžiausia problema daro atvykstantis. Ten labai daug yra albanų, pagal jų skaičius labai daug. Pirmai lenkai, antri lietuviai, tokia būdavo statistika prieš metus. Bet pagal tuos, kurie daro įtaką, sakysim, narkotikų platinimui, tai pirmoje vietoje, aišku, yra albanai. Ir netgi tam pačiam Reikjavike yra tam tikros, sakysim, gaujos, organizacijos, kompanijos, kurios tuo užsiima. Ir mes, sako, ne tai, kad sunerime žiūrim ir stebim ir reiškiam savo suneraminimą. Mes su tuo iš tiesų labai, labai rimtai kovojam. Tai visų pirma, iš tiesų turi būti pateikta alternatyva, tai yra užimtumo planas, nes Islandai gali daug ką pamokyti, jie ten taip, sakysim, tokių vėjų prapučiamoj saloje gyvena, kad labai dažnai vėjas, lietus pas juos, kaip sakoma, lyja ne iš ten, o iš šono, nes jisai, tai jie matyt, sėdėdami tais tamsiais ilgais vakarais, jie sugalvojo, ką ir kaip reikia daryti. Gerai. Žiūrėkit vien su futbolu, kokį stebuklą padarė, surinko iš darbuotojų, iš įmonių, iš nacionalinę komandą. Tai futbolas yra vienas iš tų dalykų, kuris ir padėjo tos vaikus paskatinti užsiimti kažkuom.
Tai aš dabar nežinau, kiek tų dabar rūkančių ir traukiančių kanapės jaunimėlio Lietuvoje po mūsų rinktinės pasirodymo ateis į naujas, sakysim, krepšinio mokyklas. Arba pradės žaisti futbolą daugiau. Nes turi būti ne vienos sporto šakos, ne kažkurios vienos organizacijos, o valstybės bendra politika, valstybinė politika užimtumo. Aš apskritai galvoju, kad mes per mažai dar šitoj temoj ir šitoj problemoj statom ant tų influencerių, nes vis tiek jaunimą varo į priekį tie autoritetai, jau, žinot, noras būt panašių į kažką ir vat yra tų, ar socialiniuose tinkluose, ar šiaip jau jaunimo ten, ar sporte, ar nežinau, muziko, ar dar kažkur autoritetų, man atrodo kažkaip tai, nežinau, kiek galima apeliuoti, kiek galima juos pasitelt, bet va, tas toksai kažkokia banga iš jų tokios aiškesnės žinutės būtų gerai. Aš būsiu nepopuliarus, gal mes kažkurį kitą podcastą galėsim skirti visai temai, bet nemaža dalis tų, kurie na, jau jie jaunimui jie pažįstami girdėti, jie žino dėdę Rūną Valinską, dėdę Andrių Mamontovą, dėdę Mikitavičių Marijoną, kurie ko gero gal savo laiku jaunystė yra bandę, bet dabar nebe, jie gali agituoti, kad jūs vaikiai taip nedarykit, bet jų tie sekamieji kumyrai, kurie jų taip labai influenceriai, jiems įtakingi, aš manau, kad kokią 40% minimum jie patys vartoja. O čia yra problema. Kaip sakė amžinatilsi Vytautas Kernagis, mes, na jau, sakysim, nuo manęs ir vyresni Vytas, jau kiek metų išėjęs, mes, kaip sako, mes buvom alkoholistų karta. O šitie yra narkomaninių dalykų karta. Ir jis vadindavo juos miltelistais. Tai milteliai ten jau yra jau tas jau... Praeitis jau. Ne praeitis, bet aukštesnis lygis. Dabar pat žemiausias lygis tai yra tos įmirkytos tos cigaretės. Aš nesu jų bandęs, tik mačiau, kaip atrodo, bet tai kažkas tokio... Na, tai yra kieta. Jų aplinkoj tai yra kieta. Ir jie žino netiesiogiai, nes ne vienas, kuris tai daro iš atlikėjų, muzikantų ir taip toliau... Jie nesigiria, kad aš ir toks, ir toks. Bet mes turim savo namus Nidoje ir ten tokia kotedžo eilė. Ir mes praktiškai visą vasarą ten praleidžiam. Ir būdavo, ir šiemet buvo toks geras festivalis ant bangos. Kur pajūrė tenais kupolę, kurį dabar nuplovė. Ir ta pati valdžia, aš kalbėjau ir su meru, jie žino problematiką, nes pateina iš policijos suvestinės, ten visa kita, jie žino, kad ten yra vartojama nesusivietiniais kiekiais, ir tai yra faktas. Nes tėvai duoda raktus mūsų kaimynai, tėvai savo vaikams, kad jie suvažiuotų. Ir jie tokie kaip diklofoso gavę tarakonai, jie kokią pusę 7 ryto grįžta iš tenais, tokie zombiai, kaip filmas vaikštantis numirėliai. Tai va tokie. Vieni jau būna silpnos veikatos, kiti dar susėda ten diskutuoti, o tengi viskas girdisi per kokius 10 visų namų blokuotų. Ir jie pradeda diskutuoti apie, apsinešę gerokai, apie tas vertybės ir visą kitą. Ir tu jau atsikėlęs, nes tu eisi grybauti ir tu klausai, žinokit, aš galvoju, jeigu dar kitais metais bus kažkas panašaus, tai aš įrašysiu tiesiog. Padėti reikia diktofoną, padėti ir kad normaliai įsirašytų. Jo. Apie ką ir kaip kalba. Tai yra, nu, tai yra kažkas tokio. Gerai, ir pabaigai šokime dar į vieną temą. Arūnas užsiminė apie albanų imigraciją Islandijoje. Pakalbėkime apie imigraciją pas mus. Ir Seimo sesijoje irgi gali būti aktualus klausimas dėl politikų noro išmokyti pavyzdžiais kalbėti lietuviškai. Raimondas Lopata jau parengė konstitucinį įstatymą, kad visos kontaktinės paslaugos turi būti teikiamos lietuvių kalba. Kolegos, jūs erzina rusiškai kalbinantis pavyzdžiai? Aš asmeniškai nesinaudoju dažnai paslaugom, labai retai, tai susiduriu su tuo pats retai, bet aš jaučiu iš klausytojų, kurie skambina į radiją, Ir lygiai tas pačias temas, kodėl aš turiu rusiškai ten kokiam, nežinau, padavėjui atsakinėti, kodėl aš turiu parduotuvį rusiškai. Ir aš manau, kad nu, viena vertus tikrai yra
tame, aš manau, problemos, kai tu Vilniuje eini per mugį ir tu girdi rusų kalbą praktiškai dominuojančią ir tu galvoji, tai kur tu čia esi, kokiam nors Panevėžy mugį ar dar kažkur tu to neišgirsi. Ir aš matau tą instinktyvę žmonių tokią reakciją, kad kažkas čia netvarkoj, kažkaip ar čia per daug jų, ar čia kažkaip neišmokom lietuviškai. Kita vertus yra problemos ir man sako žmonės, kad po 9, po mėnesius ilgiau gyvenantis čia net labą dieną neišmoksta arba ačiū pasakyti. Tai irgi, nežinau, gal net reikėtų mums taip nenusileis dažnai, nes jiegi įsivaizduojat, čia susišnekėsiu, ypač jeigu vyresnis, tai... Jokios problemos su ta rusų kalba. Tai va, ir mes kažkaip tada pasigimdom tokią problemą ir tada, kaip sakyti, saugumo tarnybos visos paranojai, kas čia vyksta, kaip čia mes, reiškia, litvinizmus visokius girdim kavinėse ar dar kažką aptarinėjant. Tai man atrodo, kad čia yra problema, kad žmonės atvykę ilgesniam laikui, va, tu, nežinau, 100-200 žodžių aptarnavimo į sferoj neišmoksta, nesgi galvoja vis tiek susišnekėsiu rusiškai. Bet, Arūnai, kaip jums atrodo? Aš manau, kad aš taip pat nelabai dažnai susiduriu, nes nevažinėjimo visuomeniniu transportu. Labiausiai aš susiduriu mūsų parduotuvėse, šalia, ten yra dabar tų prekybos centrų, kai paklausi kažko merginos, kuri nebūtinai kasoj, bet tenais... Ir jinai parodo ten saulėgrąžą prisiektą, sako, aš nekalbu, nes aš esu ukrainietė, bet jinai, aš labai atsiprašau, bet jinai atsiprašo ir tu puikiai supranti. Didžiausia problema yra, kad mes turime ne tik ginti savo lietuvių kalbą, kai kurie įsivaizduoja, kad netgi leidimas rašyti su 2B lenkiškose pasuose jau yra lietuvių kalbos išdavystė, čia galima ilgai diskutuoti, bet tai jau, tebe, kuri jau istorija, viskas, mes tai galime daryti. Didžiausia problema yra ne tik ir ne tiek žmonės atvykę, kurie nemoka kalbėti ir nenori kalbėti lietuviškai, bet jie nemaža dalim kūrėsi į diasporą, kuri savęs netapatina su Lietuvos valstybės visuomenės dalimi. Ir mes įsileisdami konkrečiai labai daug atvažiavo gudų iš Baltarusijos, būtent Baltarusių. Tikrai galiu pasakyti, jūs kolegos mielai žinote ir tarnybos taip pat žino, kad tikrai yra labai nemaža dalis, kurie tikrai nėra geranoriškai nusiteikę mūsų valstybės ir mūsų visuomenės atžvilgių. Nes jiems tai yra tarpinė stotelė, arba jie kažkur keliaus, arba jie čia viską pakeis ir viskas grįš į tą, kad, na, kaip jie pradeda aiškinti pagal savo suvokimą, kad tą visą Lietuvos didžiąją kunigaikštystę sukūrė būtent gudai. O mes tik tais pasinaudojom, atseit ir rusėnų kalba, todėl buvo valstybinė LDK kalba. Tai toks naratyvas, kurį jie skleidžia, jie atsiveža į galvose, atvažiuoja tokie dvasiniai ir politiniai ligoniai, kurie tą virusą bando platinti ne tik saviškių tarpę, bet ir aiškindami mūsų ruso kalbiams, sako, jūs išmokot lietuviškai, nu tai čia gaidys, baigtų, čia rusų kalba yra pati geriausia, jinai valdo, o čia ne, čia viskas, tuoj grįš rusai. Ir kodėl problema didžiausia yra, kai prasidėjo Rusijos invazija, pamenat, visi pritilo, visa penkta kolona pritilo ir laukė, kuo visa tai baigsis. Ar iš tiesų, kaip ten reikia propagandonai, kaip aš jos vadinu, visi Solovijovai ir Skabėjevos, kad per 3 dienas, nu gerai, per savaitę užims. Tik po 3 savaičių jie pradėjo lysti į paviršių, nes suprato, kad nieko taip greit nebus ir apskritai nebus. Ir dabar jie nulindo šiek tiek giliau, taip labai atvirai ir nešneka, bet ta penktoji kolona, nemaža dalis, dabar yra kuriama papildomai iš tų Baltarusijos piliečių, kurie atvyksta. Ir šitoj vietoj mes galim sakyti ekonomiškai, tie atvykėliai mums reikalingi, nes mums savų rankų neužtenka, nes neina lietuvaičiai, geriau pašalpą pasims. Bet tas įsileidimas, jis gal padės ekonomikai, bet kels visuomet pavojo valstybės saugumui. Ir aš atsimenu tą patį, žinai, klausimą, bet tu man sako, uždaviniai dar šiek tiek gal kitų kampų, ne tik tai tų nelojalių, bet ar neprisivešim tų žalių žmogeliukų. Ir kai tą klausimą kartoji ir pradedi gilint, kaip net kontroliuojam, kokios ten, ir tu matai, kad tos kokybiškos kontrolės, na, jos ir nelabai manoma padaryti, žinant, kaip ten tą informaciją surink, žinai, žmogus gi tau nesakys, kad aš atvažiavau ten kažkokiu savo, žinai, pasako, ką anketo jo klausė, kaip reikia ir tiek. Keistai atrodo šiuo metu statistika, kad ukrainiečių mažėjo, o rusų ir baltarusių, ir rusų ir baltarusių daugėjo, ir, na, ką minėjo Arūnas ir Aurimas, turbūt neišvengiama vis tiek, kad mums reikės tų atvykelių, jūs minėjot pašalpinius, bet gimstamumas yra 1,4 vaiko
vienai moteriai. Užsieniečių dabar yra rekordiškai daug ir tas skaičius aš neįsivaizduoju, kad jis galėtų neaukti. Ir čia šiaip valdžia, jinai turi svertų imigracijos politikoje. Mes galim nuspręsti, iš kur mes vežamės, iš Azijos, iš Baltarusijos, iš kur nesivežam. Kokios, manot, būtų, koks teisingas būtų pasirinkimas, ką mes galim labiau įsileisti tam, kad va, Šeškinėje ir Fabijoniškėse neatsirastų tokie getai, kur policija po kažkiek metų irgi bijotų žengti. Aš žinau, kad kai užduodu klausimą, parodykit man sėkmingą imigracijos integravimo pavyzdį, tai būna labai ilga pauzė, nes visi pradeda ilgai galvoti, nes tų labai sėkmės istorijų, net ar ten Vokietija ar Skandinavija paėmus, mes visur galim pamatyti minusų, nepaisant to, kad esam neišvengiamoj situacijų, nes mūsų ta demografija yra kaip atvirkštinė glutė. Apačioj labai mažai žmonių ir vyresnių labai daug žmonių ir tada jau klausimas, kaip mes čia ištrauksim savo socialinę sistemą, yra labai aštrus, nes tiesiog išlaikyti žmonių nebus kam mokesčių mokėti. Tai čia yra tokia situacija tarp girnų, bet aš nepasakysiu, koks gali būti sėkmingas integravimo pavyzdys, nes žinau, kad tai žiauriai brangu yra. Integravimas yra. Mūsų podcastas vadinasi Valinskas, žino tai Arūnai. Aš galiu pasakyti vieną vienintelį, ko gero, nežinau, ar teigiamą pavyzdį bendraja istorinė prasme, tai yra Jungtinės Amerikos valstijos. Nes ten yra visi. Arba suvežti, arba visi imigrantai. Nes vietiniai indėnai, na, turbūt nelabai kas ten iš jų sudaro, na, kritiškai mažą dalį. Panaši situacija ir Australijoje, kur irgi buvo suvežti ir, kaip sakoma, kaliniai sukūrė tą valstybę. Bet jie ant to stato. Mes esam multi-ethnic society. Taip, viskas. Taip. Čia yra mūsų tapatybė. Pati jungtinių valstijų, pati visuomenė yra, na, dažnai vadinamas tautų katilas. Tai yra susilydė, bet tai nereiškia, kad nėra tų prieštaravimų. Pažiūrėkit, jeigu tik kažkoks baltaodis policininkas, nedaug dėvė, ten sužeidžia, arba nušauna, arba prismaugia, arba pasmaugia juodaodį, iš karto kyla baisiausios riaušės, kur žūsta ne tai, kad šimtai kartais, dešimtis, šimtai kartais, tūkstančiai žmonių į visą kaip išsilieja. Tai ta problema net ir tokioj gerovės šalyje, jinai egzistuoja. Bet... Ir aštrėja, Amerikoje jinai aštrėja. Ir aštrėja, Trumpas ant to važiuoja. Ir aštrėja, taip, Trumpas ant to važiuoja. Bet aš noriu pabaigai visgi šitą, šiai pirmai mūsų tinklalaidį užmesti tokį, mes ne taip blogai atrodom, ne taip blogai gyvenam, nes yra ir kitų, kurie labai labai gerai gyvena. Nes kažkuriais šiame metais 17 ar kažkuriais pačiais laimingiausiais buvo pripažinti Suomiai. Ir tais pačiais metais, man atrodo, vasario mėnesį, jie vis tiek surado kažkokią priežastį susirinkti prie savo parlamento ir dėl kažko protestuoti ir ten vos susirėmimai su policija. Kad ir kokie laimingi būtume, mes esam žmonės ir visuomet surasime progą pabūti nelaimingais. Kadangi gyvenam vieną kartą, gal daugiau ieškokime progų būti laimingais. Dar vienas optimisto posakis, niekada nėra taip blogai, kad negalėtų būti dar blogiau. Tai taip. Arūnai, Aurimai, ačiū Jums labai, kad atvykot. Man džiauriai smagu buvo su Jumis padiskutuoti. Dėkuoju ir mūsų žiūrovams, klausytojams. Būsiu dėkingas, jeigu paliksite komentarus, įvertinimus, pastabas ar klausimus mūsų socialiniuose tinkluose. Ir iki kitų pasimatymų. Ačiū.